kas priverčia mane keltis rytais. Dienraštis Klaipėda. Mylimo miesto naujienos suguldytos spaustuvės dažais kvepiančiame laikraštyje. Šalia podelis kavos. O dabar dar ir akcija. Iki lapkričio 9 dienos kaina visiems 2016 metams pristatant į namus vos 45 eurai. Tai yra net 14 eurų 40 euro centų pigiau. Už prasmingus, klaipėdietiškus, patriotiškus rytus su dienraščiu Klaipėda.